Taigi labas rytas, dabar yra 10 val. Ryto ir mes einame prie kregždės. Nebedaug liko realiai sutvarkyti, uždėti posparnius, dar keletą dalykų, kuriuos reikia sutvarkyti. Nupirkau ventiliatoriaus apsaugą, todėl ją reikės uždėti. Reiks vakare nuvažiuoti dar nupirkti ežį, taip vadinamą varžą, kad galėtų pūst pečiukas, nes dabar ten neveikia nieks. Jo, reikia pilnai sutvarkyti ir jaučiu reikės parduoti, nes mane gan dažnai pilnai keičiasi realiai. Tai dabar ant vasaros norėčiau nusipirkti supermoto arba šiaip kokį nors motociklą. Tai va, kregždė dabar atrodo štai taip. Trūksta abiejų pusių posparnių. Tuo pačiu reikės apkeisti ratus pusėm, nes dabar uždėti atvirkščiai padangos, tai protektorius visiškai skirtingai, tai greičiau dyla padangos. Reikia prisukti priekinį buferį, nes nėra prisuktas. Jo, tai dar viduj liko porą dalykėlių. Nes išėmęs dabar va esu klimą, tai reikės ją įdėti. Štai taip atrodo ežys. Kaip rodžiau praeitą kartą, tai va, šiandien nuvažiuosiu nusipirkti. Jo, tai va, reikia viską čia sudėti atgal, kad viskas būtų tvarkingai. Čia nėra dar plasmasės, aišku, trūksta ežį, dėl to neuždėtų plasmasės. Čia dar yra kažko, net nežinau, kas čia realiai. Tai va, pilnai sutvarkysiu ir nešalam, einam į garažą ir einam tvarkyti. Va, taip atrodo ventiliatoriaus apsauga, tą, kurią nusipirkau. Realiai net nežinau, ar jinai gera, nes man reikės šitą vidurį, va, tą ventiliatorių, įdėti į čia. Tik aš nežinau, ar paskui išeis įdėti į vidų. Ar tiks man visi laikikliai, nes sakė tas žmogus, kad tiks, bet man toks jausmas, kad čia biškai skirtingos jo. Nu, žiūrėsim, kaip čia bus. Vienas laikiklis yra šiek tiek palūžęs, tai reikės sulituoti. Čia realiai nieko baisaus, čia va, tik taip lankstas ir tiek. Jo, tai bandom dabar sulituoti visų pirma. Tada bandysim įdėti tą ventiliatorių į šitą va, skylę ir tada dėsim į kregždę. Nežinau, ką aš galvojau, bet biškai netink. Pas mane va tokia buvo, bet čia tokią nusipirkau. Net neįmanoma įdėti žodžių. Netinka. Einam toliau dirbti. Jaučiu dabar žiūrėsim posparnius, reikės uždėti varžtų, net nežinau, kur yra realiai. Teks ieškoti. Tai va, sudėjau pirmiausia, aišku, klimą ir įdėjau magą, prisukau viską ir reikia pažiūrėti, ar veikia. O, magas vilkas, matau, veikia, klima irgi. Jo, viskas. Va, mygtukai veikia. Čia kodą prašo, nesvarbu. Žodžiu, jo, viskas veikia, ko veikiausiai. Bet dabar nusprendžiu pirmą pavalgyti, o tada toliau dėti posparnius, tai... Duodu kokią 80%, kad pamatęs, kaip aš valgau ir tu užsimanei valgyti. Atsiprašau. Tai va, jau čia nusiėmiau ratą, įdėjau posparnį, aišku, dar neprisukau, tai va, reikia ieškoti dabar varžtų. Net neįsivaizduoju, kurie realiai, nes aš net ne jų nenuminėjau, nebuvau uždėjęs nė karto. Tai va, reikės ieškoti varžtų. Čia jų realiai yra belekiek, tai jo, yra ką veikti. Ir dar pažiūrėjau, kad biškai diskui mirtis. Tai va, diską irgi reikės pasikeiti. Va, tokie medvaršiai sukasi į posparnį. Jų reikia iš tikro labai daug. Va, tokia kalvutė, 8. Jo, tai bandau dabar ieškoti, nes neberandu varžtų. Ieškau savo dėžėje. O čia ieškau belekiek varžtų iš tikro, bet nelabai randu tokių, kur reikia. 3 radau iš viso. Bandau eiti visą dėžę ir ieškau toliau.
Tai ką, viskas, šita pusė uždėta, lieka kita pusė, bet manau, jos nerodysiu, nes vis tiek visiems aišku, kaip jeigu viena pusė užsideda, taip pat užsideda ir kita pusė. Žodžiu, dedu ratą. To beieškodamas varžtų čia visur, radau tokį dalyką. Ženkliukus, o pas mane kaip tik trūksta, tai galvoju, čia pritaikyt gal kaip nors netiktų, manau. Net nepasakytum, kad čia taip neturi būti. Čia netgi 2 yra, ne? Jo, 2. Ant galo dar užmest. Ant galo užmest. Net nepasakytum, kad čia bemas, realiai. Aš sakyčiau, kad čia mėlynas Passatas. Dizelis, 1.9 TDI. Tai kaip ir sakiau, pas mane planai keičiasi gan dažnai, dėl to nebegaliu būti daugiau prie kregždės, turiu išvažiuoti, turiu tvarkyti kitus reikalus. Atsiprašau, kad tiek mažai nufilmavau, iš tikrųjų mažai parodžiau, bet kaip yra, taip yra, daugiau nieko negaliu padaryti, turiu važiuoti. Taigi susitiksim kitam epizode, susitiksim kitam video, tikiuosi pradėsiu kurti dažniau šiek tiek, nes buvau padaręs pertrauką, savaitės gal daugiau. Jo, tai stengsiu prie daugiau kurti, daugiau jums parodyti ir ačiū, kad žiūrėjot. Iki.